Ir ką dirbi? Nieko, va, laikiklį bandysiu ir į blazą skrijuoti. Ir pakišau sonariuką po valtimi. Priekaba. Priekaba yra mūsų savo darbe. Savivarčio principu. Mes susidūrėm su tokia problema, kad kilimas šiek tiek kartais, nu, jisai čiožinėja po dugną. Parodysim, kaip juos surinkti ir po to, kaip an jų uždėti valtį ir transportuoti iki vandens. Sveiki, tęsime rubriką apie valties paruošimą ir taip jau gal kažkas ir matėte mūsų pirmus ten video, yra kaip sakoma dar nedabaigtų video, kuriuos norėjom jums parodyti, nu tiesiog nespėjom dar kažkas, nu taip jau gavosi. Vienu žodžiu, tęsiant mintį apie valties laikiklius, galiu pasakyti taip, kad mes juos klijavimo dviem būdais. Vieną klijavimą su karštais klijais vadinamu, tokio karšto oro, o kitą klijavimą su yra greito priklijavimo, tokia lipni juosta ir galima priklijuoti su jie. Tai vienu žodžiu, yra į blazą turi tokius paruoštukus. Tai kaip mes tai darėme, būtent kaip klijavome, jeigu su izoliacija. Tai pamatysite video čia, jau mes tai rodėme. O kaip mes darėme su klijais, žiūrėkite dabar. Ką darai, Mariu? Dirbu, visą laiką dirbu. Ir ką dirbi? Nieko, va, laikiklį bandysiu ir į blazą klijuoti. Parodysim, kaip klijuojasi, kaip greitai ir fainai. Tai va, pasišveičiu biškį čia. Atsimatau, čia galima truputį pašveisti. Va, pašveičiam. Dabar labai gerai visi turi skysčio šitą dezinfekuojimą, tik negerai. Tai viskam naudojam, valtim čia, viską išdezinfekuojam. Labai geras dalykas. Biškį prasivalom, kad nebaliuko nebūtų. Čia nusivalom. Klijų. Čia yra greito fiksavimo klijai. Nu, va matys, pamatysit, kaip čia greitai daras. Technologija tokia. Aišku, čia gal bus iš pizdavos visi, bet tai nieko. Mes darom taip, paimi su pirštu. Va. Ir savo ramiai patepi. Va. Pratepi. Paprastai savo. Labai daug nepergyvenam. Kažkokios specialios technikos nenaudojam. Va. Visas prateptas. Dabar mes jį pasidedam ir laukiam. Čia 3 minutės jis nudžius. Tegu džiūsta. Ir šitą vietą, kur ant valties irgi šiek tiek gražiai. Va. Patenliuojam. Nu ir viskas, laukiam dabar kol nudžius. Keletą minučių. Galim nusipirkti kempinę nusiparanką. Tai gal Mariu papasakosi apie gamintoją šitos laikiklių? Tai ką čia papasakot, kad aš labai jau čia žinočiau. Tiek va, prisipirka, mums patinka ir į blazą laikikliai. Kol džiūsta galima apeit ratelį. Ne, papasakot. Prisidarėm. Čia va, meškeriau bus laikiklis. O, ko jis patinka, kad fiksuojasi, galima nešiot kur nori, čia galima įsidėti, taip pačiai, čia va echoloto platforma, kur nori nešiesi, viskas sukiojasi, mes šių visą valtį prisiklyjavom jų. Tai ant vieno laikiklio galima įvairias galvutės keisti. Jo, daug ką galima čia keisti, čia va kalytės podėlis. Arba lūčio. Jau čia kas kam skariau. Jau viską galiu dėti, tai va.
Nu, fainai, sakau, kad gali nuimti, išdėti. Savo labai gražiai savo užsirakina, atsirakina. Nu, atrodo kokybiškai. Iš tikrųjų kokybiški dalykai. Kas čia per naikas? Tik nežinia. Staliukas mūsų. Čia va. Pasidarė dabar ir tenais atstumą padarė, irgi, kad tilptų staliukus. Nes nepaprasta. Galvoj, tik tai pataikyt reikia, aš nežinau. Atsistatom. Jo, įsireguliuojus, įsistatom, įsifiksuojam. Mes pasidarėm, kad čia gali pasidėti ir ten dar galėsi pasidėti. Čia šiaip kaip žvejosi masaliukus susidėti ar maistą pasidėti. Nežinau, daug funkcijų. Realiai jisai skaitosi filiavimo, ale žuvies skutimosi stalas, bet čia mes panaudosim daugiau kur. Tai va, einam, jau pradžiuvo, man atrodo. Kaip mūsų... Jo, visa esmė yra tokia. Va, prie piršto jau nelimpa. Reiškia, galime jį fiksuoti. Mes pasižymėjom, kaip jis turi stovėti. Nu, tai fa. Op. Ir viskas. Pasenu skaitinam. Čia va, kaitinam tol, kol reakcija vyksta, pradeda burbuliuką eit, važiuoti. Reiškiasi, reakcija įvyko. Ir tiesiog va, pridedam. Ir užspaudžiam. Viskas nulupt praktiškai neįmanoma, taip prikimba, nenormaliai. Va, žiūrėkit kaip greitai. Čia taip laikos kosmiškai. Viskas, kaip prišalta. Na, tikiuosi patiko jums video, kaip klijuoti laikiklius. O kaip sakome, tęsime apžvalgėlę toliau. Ir dabar jūsų dėmesiui, tai yra Holoto sonaras. Ir kaip mes ką padarėme. Kaip sakoma, jūs to ir pamatysite. Sveiki. Šiandien trumpas filmukas apie tai, kaip pasidarėm echoloto sonarą. Esmė yra kokia. Tai yra echoloto vietelė padaryta. Tada mes čia nusivedėm laidos. Išsivedom laidos. Va, juos pasikabinam čia. Norėjau kišti po dugnu, bet nekišau, kad kažkaip pagalvojau, gal niekam jie čia ir nemaišys. Tai vat gražiai susisukau. Ir prisisukau tiesiog visą pynę kartu su laikiklio pagalba. Taip, dabar kalbam toliau apie sonarą. Va, išsipjoviu čia skylę ir pakišau sonariuką po valtimi. Kaip tai atrodo? Tai atrodo va taip. O. Pasidariau čia tokią kišenę. Ją įsikišau sonarą. Ta kišenė plaukiant sonarą laikis ir jis niekur nepabėgs. Kodėl taip padariau, ta prasme, kodėl pakišau sonarą po valtimi? Ogi todėl, kad kada su guminė valtimi plaukiam, ir sonaras žiūri į mus. Tada gaunasi, kad labai taško vandenį, nes mes turim neaukštą transą. Ir čia gaunasi stulpas vandens baisiausias. Ir pats šlapė sėdi ir nemalonu ir nepatogu iš tikrųjų. O kada pasidarai sonarą taip, mes išvengiame vandens taškymo. Galime dideliu greičiu plaukiant žiūrėti vaizdą sonare. Tada daug geriau rodo, negu va taip atkišus. Nes
dažnas atvejis, nežinau kaip jums, bet man būdavo, jeigu aš pasidarydavau sonarą iš tą pusę, tai jis man nuo greičio tai užsilenkia, tai dar kažkas pasidaro. Na, vienu žodžiu, labai tas laikiklis turi galbūt tada galingas kažkoks. O va tokiu atveju, kada pakiši po dugnu, tiesiog su elementariausiu, paprasčiausiu laikikliuku, čia puikiai viskas laikosi ir labai gerai viskas gaunasi. Tai tiek, ačiū už dėmesį ir gal kažkam padės šis. Priekaba. Priekaba yra mūsų savo darbe. Savivarčio principu, dabar valtis kada yra, matot, va aištas įbuoja, bet yra esmė, aš padaręs vieną laisvą galą, kad jisai judėtų, aš galiu pakelt, nustumt, kur noriu, ir praktiškai, va, žiūrėk, įsileidžiu bet kur, kur man patinka, va šitą vietą, va, juda. Tokia tai ir priekaba, esmė, kad nereikia man vandens beveik, kaip sakoma, gali būti beveik minimumas. Matot, biškį tik ratus apsiėmė, aš visur įvažiuoju, visur įsileidžiu, nes šiuo principu narai čia yra visur ratukai, pakeli nuleidinai, tiesiog nuslysti. Tik balionai pasiekė vandenį, viskas, mūsų priekaba važiuoja, labai lengvai. Aišku, jeigu balionai nepasiekti vandens, tiesiog reikia biškį jėgos, bet paprasta elementaro čia geras dalykas. Ir įsitraukti galiu labai patogiai, labai lengvai užvažiuoja. Na kągi, valtis pilimėlis, labai gan įdomi tema, daug kam skaudi, daug kam nepatinka, daug kam patinka, nuomonių yra vairių, man patinka. Ir mano kilimas buvo pasirinktas be pragumotos apačios ir jis šiek tiek slidinėja valtyje, bet aš radau būdą, kaip šią problemą išspręsti ir įsidėjau gerą kilimą kokybišką, kuris tai yra danga, kuri klijuojasi į katerius, į rimtus, kaip sakoma, laivus, o aš nenorėjau jos klijuoti prie dugno, tai sugalvojau kai ką kitą. Tęsiant mūsų rubriką apie valtis. Yra kilimo tokia bedelė pas mane ištiko, tai va, jeigu šarčiau. Kadangi mano kilimas yra valtinis ir jo yra dugnas nepragumuotas, susidūrėm su tokia problema, kad kilimas šiek tiek kartais, jisai čia žinėjo po dugną. Tai jeigu kažkas irgi susidursi tokia problema tokia pati, tai čia prasminiai išsigaskit, nes yra tam išeitis labai paprasta. Yra visur pirkti juostą. Kaip naryti vadinama? Velkro. Velkro juosta. Žiūrėkit, kaip čia viskas paprastai daro. Jis klijuojasi tiesiai ant kilimo. Štai. Dabar kitas galas irgi jisai bus prilipdomas čia. Viską darom prie ežero, nes dabar susidūrėm su tokia problema. Štai, atsikerpam, nuėmam lėvelę apsauginę ir dabar atsirgiai gražiai šitą visą dalyką priklijuosim prie dugno. Štai ir viskas. Jūsų kilimas niekur nepabėgs, o norint jį išsiimti, jis tiesiog atsiklijuos. Dauguma žvejų turime valtis, turime valčiai vežti priekapas. Bet reikia nepamiršti ir to, kad ne visi mes tai turime. Netgi yra tokių atvejų, kad žmonės turi vieną valtį ant priekabos, o kitą, pavyzdžiui, turi tiesiog pripučiamą nedidelę, kur naudoja žiūriukuose mažuose, arba tiesiog naudoja, kaip ir mes, dideliuose žiūriuose. Ir yra esmė kokia.
Jeigu jūs neturite priekabos ir norite valtį prisipūsti ant kranto, bet dar svarstote, kokius ratukus prisirinkti, kurie tvirtinasi ant transo ir jūs galvojate, kad jums ten siūlo prigręžti kažką reikia, prisukti varžtais, ko pasiekoje susigadina šiek tiek transas, tada reikia ten specialiais klijais, jeigu norite jį apsaugoti, paklijuoti tuos varžtus prieš įsukant. Ir dar vienas labai gan didelis minusas, tai yra, kai atsiranda ratukai ant transo, mes labai prarandom daug vietos ir nėra kur sonarų prisitvirtinti tada echoloto ir taip toliau ir panašiai. Tai tam, kad išvengti visų šitų bereikalingų dalykų, yra labai gerai išeitėlė. Yra ratukai, šiaip realiai neskirti jie yra ir nesukurti buvo valčiai įsileisti, bet mes juos jau naudojame 3 metai ir esam, žinokit, tikrai labai patenkinti. Tai yra kajakui, man atrodo, sukurti ratukai. Bet žinokit, jie labai puikiai, kilniai valčiai, labai puikiai tinka įsileidimui. Ir pažiūrėkite, kaip Simonas leidžiasi valtį ir kaip jam puikiai tai pavyksta. Turime Railblazer ratukus, parodysim, kaip juos surinkti ir po to, kaip an jų uždėti valtį ir transportuoti iki vandens. Tai ką, pradedam. Turim pagrindinę dėžę, kur yra sudėti visi šitie daiktai, kuriuos matote. Ne? Ir turim instrukciją, kurioje yra parašyta kiekvienas žingsnis, kaip vadovautis. Koja jau mes įmuojam. Dedam šitaip. Ir gražiai viens į kitą jisai susimauna. Iški jėgos. Op, ir užsifiksavo. Sekantis dalykas. Dedam kojas. Šonu yra fiksatorius, iš kitos pusės irgi yra fiksatorius. Ratuką dedam. Taip. Užfiksuojam. Ir sekantį ratuką. Irgi taip pat. Ir užfiksuojam. Turim koją. Pasistatom. Ir uždedam platformos. Pasistatom. Užlenkiam. Pasistatom. Užlenkiam. Viskas, mūsų transportavimo, valties transportavimo ratukai paruošti naudojimui.